Tai baltas pienas, zaibysiu čia baltą bobą. O tai juodas Milky Way. O štai baltas pienas. Žinai, ką padarys baltas pienas? Teisingai, jis jį užmuš, todėl kad pienas rasistas. O dabar perpjaunam jo lavoną. Blet, mes suklydomės, purvinas baltasis. Na tai pabandom jo lavoną. Koks skanus. O tam, kad mūsų nepasidintų davaldyt, mes duosim vaikui. Milky Way, po suvartojimui. Koks skanus.